Paklausykime, ką apie baletą pasakoja menotyrininkas, šokio istorikas ir kritikas Helmutas Šabasevičius. Apie tai, kaip reikia žiūrėti baleto spektaklius. Šiandien baleto menas yra labai įvairus ir jisai sugeba užmegzti ryšį su pačiais įvairiausiais žiūrovais. Svarbiausia į baleto spektaklį ateiti be išankstinių nuostatų, be tam tikrų su baletu vis dėl siejamų stereotipų. Ir atsiskleidus uždangai tiesiog įsitraukti į tą veiksmą, kuris rodomas scenoje, įsiklausyti į muziką ir tiesiog sekti artisto kūnų judesiais, išraiškomis, tomis dvasinėmis būsenomis pasakojama istorija, kuri kiekvieną kartą, kiekvieno artisto dėka gimsta iš naujo ir turi tąsą mūsų kaip žiūrovų vaizduotėje ir mūsų prisiminimuose. Apie baleto šokėjo individualybę. Daugiausiai, labiausiai, į ką aš asmeniškai kreipiu dėmesį, tai yra į šokėjo individualybę. Kiekvienas šokėjas, netgi susidurdamas su seniai pasakojama istorija, su senas tradicijas turinčių personažu, vis tiek jį kiekvieną kartą išgyvena naujai. Papildo tą choreografinę formą savo jausmais, savo supratimu, savo talentu, savo techninėmis galimybėmis. Ir šiandien scenoje aš vis dėlto labiausiai seku tą unikalią kiekvieno artisto talento šviesą. Apie klasikinio baleto kūrybinės užduotis. Žodyje baletas telpa labai daug kūrybinių užduočių. Romantinėme spektaklyje, klasikinėme balete ypač didelę reikšmę turėjo ir pasakojimas, jis turėjo būti rišlus, suprantamas, jaudinti žiūrovus. Svarbus čia buvo ir charakteriai, įtaigus, įkvepiantys, gebantys pralinksminti, gebantys nuliūdinti. Didelę reikšmę turėjo scenovaizdžiai, kostiumai, scenos technika. Šiandien spektakliai, kurie sukurti remiantis klasikinio baleto paveldu, turi gal kiek kitą pavadinimą, mes juos vadinam neoklasikiniais baletais, bet ko gero galima būtų paminėti ir tokių, kurie atsižvelgia į visus klasikinio baleto komponentus ir šių dienų sąlygomis taip pat stengiasi jiems skirti daugiau mažiau tolygų dėmesį. Tai yra ir muzikai, ir libretui, pasakojimui, ir puošnioms veiksmo vietą iliustruojančioms scenografijoms, ir žinoma kostiumams, ir aišku atlikėjų menui, kurį choreografai organizuoja remdamiesi klasikinio baleto taisyklėmis, pozomis, judesiais. Visai neseniai dar mūsų teatre buvo rodomas Maiklo Korderio baletas Sniego karalienė. Jį tikrai vadinčiau šiuolaikiniu spektakliu sukurtu remiantis klasikinio baleto principais. Apie baleto paveldą ir šiuolaikinius spektaklius. Vis labiau susiduriam su baleto kaip paveldo samprata ir daugelis choreografų stengiasi, remdamiesi choreografinio teksto užrašymais, vadinamosiomis notacijomis, restauruoti baleto spektaklius, kurie buvo kuriami XIX amžiaus viduryje ar XIX amžiaus pabaigoje. Ir kiekvienas choreografas, naudodamasis baleto paveldu, baleto klasikiniais judesiais, pozomis, jis suformuoja vis dėlto savo braižą, savo stilių ir daugelio choreografų asmenybės mes kaip tik ir atpažįstam ir būtent pagal tuos savitus, nepakartojamus tų pačių klasikinių judesių ir naujų judesių derinius ir kombinacijas. Ir šiais laikais mes turim pačių įvairiausių spektaklių, kuriuos vadinam šiuolaikiniais baletais, moderniaisiais baletais. Čia priklauso nuo kiekvieno choreografo. Vieni naudoja tuos klasikinius judesius, juos savaip interpretuoja, savaip keičia, transformuoja. Kiti yra linkę ieškoti naujų judesių, papildyti tą klasikinio baleto abėcėlę savo sumąstytais, šokėjui tinkančiais, šokėjo individualybę išreiškiančiais judesiais ir jų kombinacijom. Apie baleto žvaigždės ir individualybės.
Kiekviena epocha turėjo savų baleto žvaigždžių ir iš jų būtų galima paminėti ir Marie Camargo, ir Marie Taglioni, ir Ana Pavlova, ir Maja Plisetskaja, ir mūsų laikais žiba vis naujos baleto žvaigždės. Mūsų aplinkoje pirmosios baleto šokėjos, kurios dalyvavo spektakliuose Valstybės teatre, buvo Olga Malėjinaitė, Jadvyga Jovaišaitė, Marija Juozapaitytė. Minint Lietuvos baleto 95-metį, labai reikia prisiminti ir kitų kartų baleto artistės, kurios šoko mūsų Nacionaliniame operos ir baleto teatre jau teatrui persikėlus iš Kauno į Vilnių, tai Genovaitė Sabaliauskaitė ir Tamara Sventickaitė, Leokadija Škelovičiūtė, Neli Beredina, Loreta Bartusevičiūtė, kurios šiuo metu dirba ir pedagoginį darbą. Vyrai baleto artistai irgi užima reikšmingą vietą teatro, kultūros, baleto istorijoje nuo pat 18 amžiaus, kai šoko tokie garsūs šokėjai kaip Augustas Vestris. Vėliau 20 amžiaus pradžioje žinom Vaclavą Nižinskį. Na ir tikrai tų šokėjų būtų galima čia vardinti. Mūsiškiai šokėjai, kurie įsijungia į Valstybės teatro baleto trupę, žinoma, gali būti siejami pirmiausiai su Broniumi Kelbausku, kuris buvo ir pirmasis Lietuvos choreografas. O greta jo skleidėsi ir Vytauto Aukščiūno talentas, vėliau Henrikas Banys, Henrikas Kunavičius, Jonas Katakinas, Petras Kirmantas, visų tikrai suminėti būtų ir nelengva. Sužinojome apie šokėjo individualybės svarbą šiuolaikiniame balete. Išgirdome apie baleto paveldą ir šiuolaikinius spektaklius. Paminėjome garsiausias Lietuvos ir pasaulio baleto asmenybės.